gerą sekmadienio vakarą į sekmadienio LKL rungtynes, kurias jums pristato Čarli Pica. Kviečiame čia į Uteną. Visa savo energija prasideda ir aikštės šeimininkai laimi pirmąjį ginčio kamuolį, pirmoji jų ataka. Geras labai perdavimas po Verpstės ir Mindaugas Kupšas krauna kamuolį. Ir daugiau pataiko iš tolimo nuotolio, tai yra tritaškių ir geriau kovoja po varžovų lenta. Slaše dar vienas nesėkmingas bandymas. Juventus krepšininkai bandė ginti aikštę šioje atakoje. Čia Sošis baigė Bobrovo netaiklų metimą. 29% taiklumų, Juveta daro beveik 34. O šiame mače tą daro dar geriau. Komanda šitos atakos metu užtat labai greitai atsako į tai varžovai. 17. 9. Atsiprašau, ne 12. O čia Leopas, kurį... Vėlgi, be kažkokių ypatingų puolime. Ir dar kartą. Ausėja. Labai lengvai ir labai taikliai dar kartą. Žina leidžia vieną po kito metimus Ausėjus ir tie tritaškai tolina pasaulio vieną žvaigždžių komandą. Būtent Levičius. Padot kamuolį, o dabar per vėlų. Nusileido šikšnių žemyn. Levanas Jūdas. Kornienka keliasi į viršų, dabar nusileidžia į baudos aikštelę. Slava Bobrovas. Putinė. Antro kėlinio minutė. Niekas neteina į pagalbą. Čia įdomus momentas. Šošis lieka vienas ir be reikalo neteina į pagalbą. Lauksim numetimo. Yra numetimas, bet neausiai, o Martynui Varnui. Martynas Varnas pataiko tritaškį su sirena. Krepšį. Lėčiausiai grįždavo į gynybą. Ir svečiai susirinkdavo daug pigių. Čia Leumas. Iš viršų, be taškų liekantis kanadietis šiame mače. Metęs tik vieną kartą į krepšį. Bobrovas iš toli taikliai. Yra Kvičius. Kupšas gynyboje vėluoja. Oi. Koks fantastiškas epizodas. Tiesiog. Sutraiško viską, kas buvo anoje pusėje po krepšių ir įgrūdo kamuolį. Štai. Viačeslavas Bobrovas. 17-asis jo taškas ir Juvės minutės per traukėlę. Kablis geras. O tai kaip nepavyko. Bos 8 minutės. Ir pelnė vieną tašką. O dabar iš karto 2. Ir dar galės plus vieną pridėti. Galėtų tą padaryti. Dabar atakuojantis iš toli ir pataikantis. Blokuoja jo metimą Kupšas. Stringanti pieno žvaigždžių ataka. Baigė Solisevičiaus tritaškių. Ima kamuolį Kornienka. Juve greitajame puolime. Kaip gerai gynyboje sužaidė Manika. Ir čia gina Pitai. Pasiseka. Sugauna jam siūsta kamuolį. Mindaugas Kupšas. Du taškai. Čia bandymas paspaust varžovus, kiek dar liko jėgų. Baigėsi kiekybinę mažumą baudos aikštelėje. 93-82. Toks šio mačo rezultatas.